Labas vakaras sporto aistruoliai, labas vakaras krepšinio gerbėjai. Startuoja moterų Europos taurės turnyras. Čia Vilniuje Šarūno Marčiulionio krepšinio akademija, Vilniaus kibirkštis Vyčy komanda susitiks su Maskvos Spartako, ne taip, Maskvos apskirties Spartako komanda, kuri Rusijos čempionatą pradėjo 4 pralaimėjimais ir tame pačiame Rusijos čempionate kol kas užima paskutinėje vietą. Vilniaus kibirkšties komanda irgi dar yra, vadinkim, tokioje kūrimosi stadijoje, kai iš praėjusio sezono yra likusios viso labo 2 žaidėjos ir tos žaidėjos, kurios galbūt nevaidino paties svarbiausio vaidmens. Ieva Šimkutė, kuri sezoną pradėjo traumuotai ir negalėdama padėti savo komandai, tačiau grįžusi po traumos įsiliejo galbūt net geriau nei iš jos buvo tikėtasi. Ir Eglė Šniokaitė, dar viena krepšininkė, kuri praėjusį sezoną kartu su seserimi atstovavo Vilniaus kibirkščiai, dabar yra viena, tačiau nuo to, sakykim, jai niekiek neblogiau, kadangi komanda yra atjaunėjusi, komanda yra kiek susilpnėjusi ir natūralu, kad ir Eglei yra žymiai daugiau dėmesio. 2 legionierės, kurios atstovauja Vilniaus kibirkšties komandai, nulinis numeris Čestity Reid, ją matysite dažnai besiverdžiančią, ją matysite drąsiai atakuojančią. Klausimas, kaip jai seksis pataikyti. Na, tokio savotiško NBA stiliaus krepšininkė, pati kiek anksčiau atstovavusi WNBA komandoms ir pastarieji keli metai Izraelyje, Rumunijoje, dabar Lietuvoje. Ir na, šiek tiek įdomiai kalba šį krepšininkę apie tai, kad norėčiau sugrįžti į WNBA, tačiau nenorėčiau grįžti į Ameriką. Patys suprantate, kad tai yra neįmanoma, bus arba abu dalykai, arba nebus nei vieno. Lietuvos moterų krepšinio lygos pirmenybėse 3 pergalės, 3 pralaimėjimai Jurgitos Štreimikytės Virbickienės ir Algirdo Paulausko komanda yra pasiekusi tokį rezultatą ir jau mano minėta tragiška pradžia Rusijos čempionate Maskvos srities Noginsko Spartako komanda. Šiandien yra startas ir be šių komandų grupėje taip pat kovos ir Minsko Horizonto bei Stambulo Bešiktaš ekipos. Šios komandos savo susitikimą jau baigė. Bešiktaš iškovojo pergalę 10 taškų skirtumų ir šios rungtynės, nepaisant to, kad pirmos, galime sakyti, yra ir lemiamos, nes jeigu šiandien pavyks iškovoti pergalę, tai veikiausiai galimybė patekti tarp 2 stipriausių grupės komandų bus labai reali. Jeigu šiandien bus patirtas pralaimėjimas, tos galimybės labai, labai stipriai sumažės. Na ir matome jau varžovių komandas 5 aikštėje. Jekaterina Chistekova, 6 numeris, 7 Marina Karpunina, 25 Liubov Paskalenko, vidurio polėje 2 metrų, 3 centimetrų ūgio, taip pat Galina Peršina ir Olga Petrova. Na ir Vilniaus kibirkštis Vyčy komanda, Ieva Šimkutė, 11 numeris, 7 Eglė Šniokaitė, 15 numeris dėl kamuolio kovosianti Daugilė Šarauskaitė ir abi legionierės, nulinis numeris Čestity Reid ir 23 numeris Nišė Hamons. Na, labai sudėtinga, įsivaizduoju, bus Daugiliai kovoti dėl pirmojo kamulio. Ji yra visa galva žemesnė už Liubov Paskalenko, kuri gimė Moldovoje, tačiau turi dabar ir Rusijos pilietybę ir atstovauja šiai komandai. Atkovoja kamulį Vilniaus ekipa ir pirmasis metimas labai nesėkmingas, kurį atlieka Nišė Hamons. Tai nėra ta legionierė, kuri atliktų labai daug metimų, skirtingai nei jos tautietė. Na ir tai yra krepšininkė, kuri dažniausiai stengiasi dalintis kamuoliu su komandos draugėmis. Apie tolimus metimus apskritai šį krepšininkė dažniausiai negalvoja. Čia pirmasis bandymas ir svečių komandos atkovoja kamuoliu.
pati Liubov Paskalenko, kuri ir atliko pirmąjį metimą, na ir antrasis šansas varžovėms. Sužaista 40 sekundžių šiuose Europos taurės turnyro rungtynėse, 0-0 prasiveržimas ir paskutinė atakai skirto laiko sekundė. Galina Peršina atidaro pelnytų taškų sąskaitą, o dabar jau savo komandą atakai rikiuoja ir ekipos žaidėja, kibirkšties žaidėja Nišė Hamons. Čia ryt, perdavimas arčiau krepšio ir viena prieš vieną, du taškai ir pražanga, puikus epizodas, drąsiai sužaidė Jeva Šimkutė ir jos pirmieji taškai šio sezono Europos turnyre, būtent jį atidaro Vilniaus kibirkšties Vyči. Sąskaita ir ji yra pirmųjų taškų autoriai. Skaitant ir taiklų baudos metimą, Vilnietės įsiveržė į priekį rezultatų 3-2. Na, paminėsiu dar, kad be Vilniaus kibirkšties dar dvi komandos ir Klaipėdietės ir Uteniškės iš Lietuvos moterų krepšinio lygos dalyvauja Europos taurės turnyre. Klaipėdietės jau patyrė pralaimėjimą, o Utenos komanda savo susitikimą pradės kiek vėliau. Įdomus sutapimas, kad visos trys Lietuvos komandas šiandien susitinka su Rusijos ekipomis, tačiau mūsų pagrindinis dėmesys čia į Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją, kur su kamuoliu yra Maskvos srities Spartako ataka. Dar vienas prasiveržimas ir Olga Petrova, ji pelnė taškus, atrodo, kad yra problema, su kuria turės tvarkytis Vilnietės. Abu taiklus varžovių metimai buvo įmesti iš pokrepšio ir po pakankamai lengvų prasiveržimų, bei nesulaukius varžovėms nieko kito. Čia Nišė Hamons šiandien jau atlikusi du metimus, įskaitant ir šį tikslų iš pokrepšio 5-4 vėl priekyje kibirkštis. Kol kas pirmaujantį komanda keičiasi labai dažnai per pirmasis dvi minutės. Kiek ilgai tai bus, na, mes aišku sužinosime vėliau. Chastity Reid, jos pirmoji asmeninė pražanga, nebejotinai nebus įskaitytas šis metimas, kuris buvo tikslus po arbitrų užfiksuotos pražangos ir tai yra iš vis pirmoji pražanga, kuri užfiksuota Vilniaus komandai. Vieną kartą yra prasižengusi ir Spartako ekipa. Na, ne taip paprasta išmesti kamuolį yra varžovėms, iš labai arti stengiasi pasitikti jas Vilniaus komanda ir vėl apsigina Jeva Šimkutė, sudarė pačias sudėtingiausias sąlygas varžovėms. Čia prasiveržimas, metimas netikslus, gerai tai, kad liks su kamuoliu dabar Vilniaus komanda 14 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Na ir kol kas nei vienoje, nei kitoje ekipoje keitimų nebuvo atlikta. Aišku, sužaista dar labai nedaug laiko. Čia dalinasi su kamuoliu Hamons, pabandė surasti savo ekipos vidurio polėje, surasti pavyko, kamuolio tiksliai perduoti. Ne, vėl nuo varžovių kamuolys palieka aikštę ir dabar atakai jau yra likę tik 10 sekundžių. Metimas sudėtingas, tačiau kamuolys įkrenta į krepšį. Chastity Reid atidaro savo taškų sąskaitą ir kągi, 7 pelnyti aikštės šeimininkių taškai, tačiau jau 3 žaidėjos gali pasigirti tuo, jog yra įmetusios bent po 2 taškus. Varžovių ekipoje tokios krepšininkės yra 2 iš vidutinio nuotolio metimas ir 4 taškas Olga Petrova. Ji dabar, na, sakykime taip, atsikratė savo varžovės, metė maždaug nuo baudų metimo linijos ir jos metimas buvo tikslus. 7-6 vis dar priekyje Vilnietis ir Ryd rankose kamuolys. Šios krepšininkės gražus prasiveržimas, apgauna jį Marina Karpunina. Tačiau pelnyti taškų nepavyko. Čia greitas puolimas, 2 taškai ir pražanga. Kas blogiausia galėjo atsitikti šioje situacijoje ir atsitiko. Na, dar reikia įvertinti ir tai, kad varžovių komandoje ant suolo sėdi Biljana Stankovič, kuri yra komandos lyderė. Ir kodėl ji sėdi ant suolo, na, paaiškinimas, kurio kol kas neturiu. Na, o čia dar viena Serbijos krepšininkė pasirodo aikštėje, dar Kovačevič, kuri nuo suolo pakilo ir tai buvo apskritai pirmasis keitimas šiose rungtynėse. Galina Peršina sužaidus 3,5 minutės sėdi ant atsarginių suolo. Nepavyko varžovėms pataikyti nuo baudų metimo linijos, taigi vėl minimalus deficitas, kurį turi kibirkšties Vyči komanda.
Eglė Šniokaitė, jos klaidinami judesiai, gražus 2-2 ir gaila, kad nepavyks to užbaigti atakos tiksliai, sudėtingas, dar vienas ir dar vienas tikslus Chastity Reid metimas, na, mėgsta imtis iniciatyvos šį krepšininkį ir ta dažnai daro, netgi sakyčiau, kartais labai sudėtingose situacijose, kartais nepamatuotose situacijose, tačiau ne šį vakarą. Du metimai abu tikslus ir 4 pelnyti taškai, bei 9-8 priekyje Vilniaus kibirkšties komanda vėl Reid laisva, dabar turėjo laisvės, trečias iš eilės jos metimas tikslus ir Chastity Reid. Su ja varžovės nesusitvarko, aišku, kad leisti pajusti metimą šiai krepšininkiai yra nedovanotina varžovių klaida, tačiau tai yra jų pasirinkimas. Ta pati Reid atkovoja kamuolį po savojų krepšių 2-1, kuo baigsis ataka, 2 taškais. Gražus prasiveržimas, Justina Kraujūnaitė sugeba pelnyti taškus, 13-8 priekyje kibirkštis ir pirmoji minutės pertraukėlė, kurios prašo varžovių trenerė Žana Milanovič. Sirgalių radijas. Radio centras. Tarptautinis bušido turnyras Heroes. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga šou programa. Tu turi tai pamatyti. Tęsiasi minutės per traukėlę, kurios prašė varžovių trenerių štabas. Žana Milanovič yra šio klubo vyriausioji trenerė. Jai padeda Sergejus Fedorenkovas. Natūralu, kad tai, kas vyksta pastarąją minutę, nepatiko šios ekipos strategams ir jie nusprendė šiek tiek pakeisti žaidimo ritmą, pakeisti žaidimo stilių ir kaip seksis tą daryti, mes aišku, kad sužinosime artimiausių metų beveik įpusėjus pirmajam rungtynių ketvirčiui. Kibirkšties Vičiai persvaras siekia 5 taškus ir visų pirma reikia išskirti labai gerą pataikymą vilniečių. Nes kol kas didesnė pusė metimų krinta į krepšį ir labai svarbu, kad Vilniaus komanda atrado savo lyderę šiame susitikime. Justina Kraujūnaitė dar prieš minutės pertraukėlę pasirodžiusi aikštėje, čia vėl 2 taškai su pražanga nesugeba Eglė Šniokaitė apsiginti prieš varžovio ataką, taigi Justina Kraujūnaitė aikštėje pasirodė vietoj Nišijos Hemons, pelniusios 2 taškus. Žaidėjo vaidmenyje pakeitimas Vilniaus komandoje, na, o Jekaterina Chistekova, ką tik pataikiusi iš artimojo nuotolio, turi galimybę dar pataikyti ir baudos metimą. Keistas kamuolio išmetimas, toli gražu į taisyklingą metimą, tačiau kamuolys įkrinta į krepšį ir turbūt čia daugiau kažką pridurti nėra reikalo. 11-13 švelnina varžovės atsilikimą nuo Vilniaus komandos ir Eglė Šniokaitė. Ne pirmą kartą jį taip lengvai susitvarko su savo varžove, nes ne taip sudėtingai apgauna ją, o Reid pirmą kartą kamuolys neįkrenta į krepšį, rodo arbitrams, jog gavo per ranką, Eglė Šniokaitė sėdasi ant atsarginių suolo. Na ir Vita Gorobets pasirodo aikštėje. Dar viena legionierė kibirkšties komandoje, vos 18 metų. Jai 1996 gimusi kibirkšties narė, sezono pradžia buvo labai sudėtinga, nepasitikėjimas stiprų jautė ji. Tačiau kuo toliau, tuo geriau. Nebijo išmesti daugiau metimų, net ir iš tolimojo nuotolio ir dažniausiai jos tie metimai pasiekė tikslą. Na, o čia ekipos lyderė pasirodo aikštėje varžovių komandoje ir jos pirmas rezultatyvus perdavimas Jekaterinai Chistekovai. Chistekovos 5. taškas ir kągi, pralaimėta atkarpa 0-5 bei rezultatas 13-13. Šiek tiek sustojo vilnietės po tos minutės pertraukėlės. Na, o Biljana Stankovič stengiasi iš labai arti pasitikti kibirkšties Vičiai komandos žaidėją. Na ir nesuteikti galimybių išmesti kamuolio. Reid, kaip įprasta, prašo užtvaros, atiduoda į
Šimkutė atgal, reikia galvoti apie metimą, vieną sekundę iki atakai skirto laiko pabaigos ir įspūdingai užbaigta ataka. Metimas tikrai ne pats lengviausias, tačiau Justina Kraujūnaitė labai drąsiai įsiliejo į žaidimą po keitimo pasirodžiusi krepšininkė. Per tą sužaistą trumpą laiką jau sugebėjo pelnyti 4 taškus. Stankovič vis dar neturi galimybės išmesti kamulio 2 metrų, 3 centimetrų. Liubov Paskalenko gauna stogą nuo Vilniaus komandos aukštaūgių. Ar vėlgi, kai sakai, kad Vilniaus komandos aukštaūgės ir pažiūri į varžovių vidurio polėje, tai atrodo, kad tos Vilniaus komandos aukštaūgės netokios ir aukštos. Čia labai nesėkmingas bandymas. Netaip seniai aikštėje pasirodžiusi Vita Gorobets meta, jos metimas netikslus. Pirmasis ketvirtis po truputėlį artėja pabaigos link, keitimas varžovių komandoje. Liubov Paskalenko sėdasi ant atsarginių suolo, jos vietoje Ana Petiš ir žiūrėsime, kaip seksis jai įsilieti žaidimą. Dabar ūgių Vilniaus vidurio polėje neatsilieka nuo varžovės, o Anastasija Pimenova kala tritaškį į kibirkšties krepšį. Apskritai pirmasis tolimas metimas šio vakaro rungtynėse 16-15 po gana ilgos pertraukos į priekį įsiveržė varžovių komanda. Čia klaidinamas judesys. Gorobets labai drąsiai įsiliejo į žaidimą. Lygiai taip pat kaip Justina Kraujūnaitė stengiasi nuo pat pradžių įrodyti, jog nieko nebijo ir kad jos žaidimas gali padėti komandai iškovoti pirmąją pergalę. Antroji varžovių pražanga pirmajame rungtynių ketvirtyje, vėl Kraujūnaitė, jos perdavimas atgal ir sužingsniuoja. Sužingsniuoja, ką tik aikštėje pasirodžiusi Vita Žilinskaitė. Nepavyksta suregsti dar vienos rezultatyvios atakos vilnietėms. Na ir Stankovič bei Petiš pradeda savo ekipos ataką, bei krepšininkės ką tik pasirodė aikštėje. Stankovič išmuštas kamuolys, jai iš rankų galimybę kontratakuoti 3-3. Tokia situacija, Kraujūnaitė, du taškai ir pražanga. Dar vienas labai geras ir svarbiausia laiku atliktas metimas. Justina Kraujūnaitė pavijo jau ir rezultatyviausia šių rungtynių žaidėja Česity Ryd, jos sąskaitoje irgi 6 taškai ir jeigu iš Vilniaus komandos legionierės tokio rezultatyvumo buvo galima tikėtis, tai Justinos pasirodymas iš tikrųjų yra vertas pasigerėjimo. Ji aikštėje mažiau nei 4 minutės, tačiau 7 pelnyti taškai ir, sakykime, suvaržytas Stankovič žaidimas, gaila, kad nesuvaržytas kitos snaiperės Anastasijos Pimenovos, nepavyksta jai pataikyti, tačiau pavyksta atkovoti dar vieną kamuolį po varžovių krepšių. Stankovič atgal, ilgai tęsiasi Maskvos srities komandos ataka ir spėja išmes kamuolį dabar varžovės, tačiau pataikyti nesugeba. Dara Kovačevič, viena iš 2 serbių esančių aikštėje ir abi atstovauja varžovių komandai. Čia bandymas atsakyti rezultatyvę ataką. Jeva Šimkutė meta netiksliai, gerai, kad varžovės pačios išmuša kamuolį už galinios linijos. Tai reiškia, kad dar viena proga, 14 sekundžių proga turės aikštės šeimininkės tam, kad padidintų savo persvarą, kuri dabar siekia 2 taškus. Vėl Justina Kraujūnaitė. Nėra galimybės dabar išmesti kamulio. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Reikia galvoti apie metimą. Visiškai laisva dabar nesiryžo mesti Vitalija Kaminskytė. Pražanga užfiksuota, taškai neįskaityti, nes pražanga buvo padaryta akivaizdžiai prieš metimą. Dar 14 sekundžių atakai, o varžovės jau prasižengė 4 kartus pirmajame rungtynių ketvirtyje ir jei per tą 1 minutę 29 sekundės bus prasižengta, tai kibirkštis Viči mes 2 baudų metimus, kol kas metimai, nors jų nebuvo daug, tačiau jie tikslus, vėl sudėtingas metimas, tačiau gerai įsilaikė ore Justina Kraujūnaitė, gaila, kad kamuolys neįkrinta į krepšį ir nepavyksta padidinti persvaros, kurią dabar turi
Lietuvos klubas. Čia tos pačios Justinos pražanga prieš Viljaną Stankovič. Pirmasis ketvirtis labai geras Justinai ne tik dėl žaidimo polime, tačiau pasikartosiu ir dėl to, jog visiškai sustabdyta yra varžovių įžaidėja ir jaunosios lietuvės nuopelnas yra tikrai nemažas, kuri iš labai arti pasitinka savo varžovę, kuri priversta mesti štai tokį sudėtingą metimą. Kamuolys į krepšį neįkrinta, buvo tik 2 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, dėl to atliko metimą Stankovič, nepataikė su kamuoliu, jau vėl Vilnietės paskutinioji pirmojo ketvirčio ataka. Ir Vitalija Kaminskytė, arčiau krepšio Jevai Šimkutei, nepavyksta Jevai pataikyti. Na ir reiktų kuo grįžiau grįžti gynybą, Stankovič skrodžia su kamuoliu labai greitai, tačiau kontratakos suregs nepavyksta, Pimenova iš toli vėl netiksliai kova dėl kamuolio laimėja Lietuvos klubas ir dabar reiktų kuo ilgiau laikyti kamuolį. Na, tą ir pasiruošusios daryti Jurgitos Štrimikytės Virbickienės auklėtinės. Taip, varžovėms dar liks 3 sekundės, jeigu kibirkštis išnaudos visą 24 sekundžių laiką. Netaiklus metimas, kova dėl kamuolio, reikia greičiau atakuoti ir blokuotas metimas, bei baigėsi 24 sekundės. 24 sekundės skirtos, atakai yra baigtos, 3,5 sekundės iki šio kelnio pabaigos. Labai gerai būtų apsiginti ir neleisti varžovėms rezultatyviai užbaigti šio ketvirčio. Na, pirmasis perdavimas ne ten, kur turėtų būti viskas. Laikas baigėsi, nespėja išmesti kamuolio į krepšį Galina Peršina. Tuo pirmasis kelinys ir baigėsi kibirkštis. Viči po pirmųjų 10 minučių turi 2 taškų persvarą 18-16. Sirgalių radijas. Radio centras. Tarptautinis bušido turnyras Heroes. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga šou programa. Tu turi tai pamatyti. Po 40 sekundžių pratęsime susitikimą iš Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos, kurioje moterų Europos taurės pirmasis turas ir Vilniaus kibirkšties Vyčy startas rungtynėse su Maskvos srities Noginsko Spartako komanda. Pirmasis ketvirtis susiklosti išties neprastai ir visų pirma reikia atkreipdėmėsi į tai, jog kibirkštis Vyčy surado savo 2 lyderis, Justina Kraujūnaitė 7 taškai ir Čestiti Ryd 6 taškai. Abi Vilniaus komandos legionierės sėdė ant atsarginių suolo, tai buvo ir pirmojo kėlinio antroje pusėje. Kraujūnaitė, Gorobets, Žilinskaitė, Šarauskaitė ir kurios dar vienos nepaminėjau kibirkšties krepšininkės, Vitalijos Kaminskytės. Štai tokiu penketo antrąjį ketvirtį pradeda Vilniaus komanda, kuri pirmos atakos nesugeba suregsti rezultatyviai, žingsniai nefiksuojami, tačiau perima kamuolį kibirkšties Vyčy ir kai Justinos Kraujūnaitės rankose kamuolys, skubėti aišku, kad nėra kur ir tiesiog reikia laukti savojo šanso. 10 sekundžių kieta, kai skirto laiko pabaigos. Ir čia netaisyklingai pastatyta užtvara. Vita Žilinskaitė žiūri į rungtynių arbitrą, nesuprasdama, ką fiksuoja jis, o jis užfiksavo neleistiną veiksmą. Ir tai reiškia, kad kamuolys atitenka Rusijos ekipai, kuri dabar kuria pirmąją antro kėlinio ataką. Po krepšių gražiai pralenda Marina Karpunina, taškų pelnyti nesugeba, o po to
pražanga fiksuojama jau vienai iš Spartako krepšininkių Galina Peršina. Galina Peršina prasižengė antrą kartą ir tai yra pirmoji krepšininkė šiose rungtynėse. Kalbant apie abi komandas, kuri turėtų dvi asmeninės pražangas, Chastity Reed grįžta į aikštę, na, o galva jai sutrenkusi varžovė privertė jaunąją kibirkšties krepšininkę sėsti ant atsarginių suolo. Drąsiai įžengė į aikštę Vita Gorobets, taškų pelnyti jai nepavyko, tačiau tos drąsos dar gali prireikti antroje rungtynių pusėje, jeigu žaidimas ir toliau klostysis taip taškas į tašką. Vėl reiktų galvoti apie atakos pabaigą. Kraujūnaitė gražiai suranda komandos draugė Daugilė Šarauskaitė, pritraukusi prie savęs net tris varžoves. Ir dabar Daugilė prie baudų metimo linijos. Aišku, kad šioje situacijoje visą sunku darbą atliko mano dažniausiai minima krepšininkė šiose rungtynėse, Justina Kraujūnaitė, o nuo baudų metimo linijos tiksli ir Daugilė Šarauskaitė. Kol kas visi metimai nuo baudų metimo linijos, kuriuos metė aikštės šeimininkės, pasiekė tikslą ir tik dabar Daugilė Šarauskaitėj nepavyksta pataikyti antrojo metimo. Tai reiškia, kad skirtumas padidėja vienu tašku. Paskalenko grįžo į aikštę. Ta aukštoji krepšininkė, tačiau jos drąsų sprendimai džiugu mums, kad dažniausiai nepasiteisina kol kas. Na ir dvi sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, spėja išmesti kamuolį Pimenova. Gaila, tačiau ši krepšininkė, ketvirtasis varžovių numeris, per dažnai kamuolį iš toli išmeta visiškai būdama laisva. Pirmąjį metimą jį pataikė, po to du prametė, dabar ketvirtasis metimas vėl yra tikslus, na ir labai skaudžiai smogęs Vilniaus ekipai. Pačios vilnietės neatsako taiklių metimų kol kas, tačiau turi kamuolį savo rankose, 19-19, tokie skaičiai švieslentėje. Kraujūnaitė, jos perdavimas Chastity Reed ir vėl grįžo į aikštę amerikietę tam, kad rinktų taškus. Aštuntasis taškas, 80% pataikymas per tas sužaistas 12 minučių ir vėl priekyje kibirkšti svečiai žingsniai. Pimenova kol kas yra geresnė mesdama iš tolimos distancijos, o su kamuoliu matome, kad moka elgtis gerai, tačiau kai kuriuose situacijose ji nesugeba elgtis taip, kaip norėtų. Ir paskutinis epizodas buvo būtent toks. Na, o vilnietės stengiasi irgi sužingsniuoja, gaila, tačiau nepasiseka dabar Vitalijai Kaminskytei. Smagiai įkirto arčiau krepšio ir pamatė ją laiku Vita Žilinskaitė, deja šiek tiek pritrūko. Justina Kraujūnaitė sėda ant atsarginių suolo, jos vietoje Nišija Hammonds. Žiūrėsime, ko verta Nišija Hammonds. Susitikimo pradžioje žaidė tikrai drąsiai, pelnė pirmuosius taškus. Tačiau tai ir viskas, ką jis surinko kol kas. Atkovoja kamuolį kibirkštis Vičiai, pereina į greitą polimą, 2-2. Hammonds iki galo, sudėtingas metimas ir jis krepšyje. Štai ta drąsa, kuri veikiausiai gali būti raktas į pergalę Vilniaus komandai, kol kas nespėja paskui Vilniaus ekipos veiksmus varžovės ir manau, kad tai gali būti trenerių sumanimas varžovių. Tikrai yra ne viena ir ne dvi, kuriai per 30 metų ir natūralu, kad spėti paskui jaunesnės Vilniaus krepšininkės yra sudėtinga. Hammonds ir vėl iki galo išprovokuoja varžovių pražanga. Septintasis numeris Marina Karpūnina yra baudžiama. Pirmąją asmeninę pražangą, dvigubas keitimas Vilniaus komandoje. Gorovets pasirodo aikštėje. Na, pasirodo ir Jeva Šimkutė. Reiktų kažkam dar palikti aikštę Vilniaus komandos, nes kol kas yra šešios krepšininkės yra aikštėje. Na, ir tik dabar Jurgita Štreimikytė surėkė Vita.
Ir Vita Žilinskaitė sėdasi ant atsarginių suolo. Na, gerai, iš tikrųjų gerai, kad arbitrai tą pamatė dabar, o ne tada, kai būtų tęsiasi žaidimas. Tiesiog techninė pražanga būtų užsidirbusi Vilniaus komanda ir lygioje vietoje būtų gavusi baudų metimus į savo krepšį. Hammond sumeta abu kart tiksliai nuo baudų metimo linijos ir kibirkštis įgyja didžiausią persvarą šiuose rungtynėse. Iki šiol ta persvara buvo 5 taškai, dabar 6 pirmauja Vilnietės. Neduotas naujas atakai skirtas laikas. Na ir labai netiksliai kol kas meta varžovės. 1 sekundė ir spėja išmesti. Ir blogiausia, kad spėja išmesti taikliai Marina Karpunina. Antrą kartą varžovės tritaškį įmeta tada, kai jau skamba sirena fiksuojanti 24 sekundžių atakos pabaigą. 22-25 per pusę perpjovė deficitą dabar varžovių komanda, kuri apsigina ir stengiasi pereiti greitą polimą. Truputėlį stabdomas žaidimas. Kol kas pozicinėme žaidime labai sunkiai taškus renka Spartako ekipa, tačiau yra problema ta, kad varžovės nemažai kamuolių atkovoja po Vilniaus komandos krepšiu. Tik antroji komandinė pražanga, tačiau Liubov Paskalenko, na, aišku, moterų krepšinėje turint 2 m 3 cm ūgį, natūralu, kad prieš daugelį varžovių tu tiesiog privalai nusimti daugiau kamuolių. Ta Paskalenka ir daro 2 taškai su pražanga. 5 iš eilės Marinos Karpuninos taškas ir taip, Čestiti Ryd, antroji asmeninė pražanga. Ir tai yra antroji tokia krepšininkė Jurgitos Štreimikytės komandoje. Jeva Šimkutė taip pat yra pažeidusi taisyklės 2 kartus. Na, o Marinos Karpuninos šou pastarąją minutę, 6 be atsako pelnyti taškai, panaikina visiškai kibirkšties Vičį pranašumą, kuris ką tik atrodė išties gerai ir išties gražiai. 7 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, žingsniai. Na ir klaida po klaidos, dovanojančios ir vėl kamuolį varžovių komandai. Gorobets labai trumpai išbuvo aikštėje. Ji sėdasi ant atsarginių suolo, jos vietoje Eglė Šniokaitė. Ir taip pat į aikštę grįžta ir Daugilė Šarauskaitė. Labai trumpai sėdėjusi ant atsarginių suolo, tačiau ūgio reikia ir tuo metu, kai Daugilė sėdo ant atsarginių suolo, tada labai daug pralaimėtų dvikovų po savojų krepšių ir labai daug šansų varžovėms pakartoti savo metimą. Dabar gražiai Liubov Paskalenko, kaip reta, surengė ataką 8-0, atkarpą laimi Maskvos srities Spartak komanda ir tikrai po ilgos pertraukos įsiveržė į priekį. Reikia galvoti apie dar vienos atakos pabaigą. Na, kažkaip išsiderino Vilniečių žaidimas. Gerai, kad išprovokuota dar viena pražanga Marijai Merzliakovai ir vėl prie baudų metimo linijos stos Nyčia Hammonds. Ji turi galimybę išlyginti rezultatą. O varžovių komandoje į aikštę grįžta Olga Petrova. Pirmajame ketvirtyje pelniusi 4 taškus. Na ir čia šiek tiek tokia pauzė. Netiksliai atlikta keitimo procedūra. Šypsosi Olga Petrova dėl to, kad ji jau gali būti aikštėje ir vėl gali padėti savo komandai. 4:28 iki didžiosios pertraukos. Nepataiko Hammonds pirmuoju mėginimu. Ir antroji galimybė. Atikėkimės, kad bus geresnė, taip pataiko 3 iš 4 baudos metimų Hammonds ir ji šiandien žaidžia išties rezultatyviai. Grįžusi po keitimo antrajame ketvirtį, ji prie savo pelnytų taškų pirmajame kelinyje pridėjo dar 5 ir kartu su Justina Kraujūnaite dabar yra rezultatyviausio savo komandoje. Nepataiko varžovės, kova dėl kamuolio, ginčo
kamuolys ir vėl pagal pirmumo teisę jis atiteks Spartakui. Ir 14 sekundžių tai atakai turės. Krepšininkės iš Rusijos. Karpunina, Chistekova, Petrova, Paskalenko ir Peršina. Tokiu penketu tęsia rungtynės varžovių trenerė Žana Milanovič. Na, o įsimesti kamuolį Spartakui nėra tokia paprasta procedūra. Ta mes matėme ką tik. Stengiasi vėl iš labai arti pasitikti varžovės Vilnietės, tačiau kaip dabar pramiega Čarauskaitė savo tiesioginę oponentę ir ketvirtasis iš eilės Paskalenkos taškas 26-29. Negalima leisti varžovėms pabėgti, ko jos iš tikrųjų labai norėtų ir po to būtų jau vargas jas gaudyti, vargas vytis. Na, tikėkime, kad to nebus. 3.39 po dar vieno netikslaus vilniečių metimo, tačiau gerai yra tai, kad dar vienas šansas suteiktas kibirkščiai Vičiri. Dar vienas tikslus metimas. Dešimtasis taškas, naminėdamas rezultatyviausias žaidėjas, nepaminėjau Čestiti Ryd. Ji jau pataikė 5 metimus iš 6 bandymų, jo sąskaitoje 10 taškų ir dabar ji rezultatyviausia kibirkšties žaidėja sugeba apsiginti Vilnietės. 3-3, greitas bandymas įveikti varžovių gynybą ir labai nepamatuotas perdavimas dabar Daugiliai Šarauskaitei. Ten varžovės suprato, kaip elgsis Vilnietės ir sugebėjo apsiginti, o čia pražanga, kuri leis Ievai Šimkutei stoti prie baudų metimo linijos. Varžovės prasižengė 5 kartą antrajame rungtynių ketvirtyje ir tai yra iš tikrųjų labai gerai, nes visiškai paprastai šansas įsiveržti į priekį ir pratesti tą sėkmingą seriją, kuri prasidėjo po Čestiti Ryd taiklaus metimo iš vidutinio nuotolio. Vilnietės dar nepataikė nei vieno tritaškio metimo ir bandau atsiminti, ar jos apskritai metė nors vieną. Man atrodo, kad ne, nei vieno bandymo iš tolimos distancijos. Sužaidus 17 žaidimo minučių. Šimkutė sumeta abu kart nuo baudų metimo linijos. 30-29 vėl kibirkštis priekyje. Varžovio ataka negalima leisti mesti taip laisvai, nes varžovės kol kas nemažą dalį taškų surinko iš tolimų distancijų. Joms leidžia mesti Vilnietės, kartais rizikuoja. Na ir kaip paskutinėjame epizode, ta rizika pasiteisino. Hammonds, jos rankose kamuolys. Iš vidutinio nuotolio drąsus metimas ir galbūt kiek paskubėjo dabar Nišė Hammonds. Nesugeba pataikyti, greit stengiasi pereiti į polimą Maskvietės ir gauna stogą dabar, bei antruoju šansu taip pat nepataiko Chistekova. Su kamuoliu vėl Vilniaus komanda gynyboje dirba išties neblogai daugelį situacijų. Šiek tiek susispaudusios ginasi, taip rizikuoja leisdamos mesti iš tolimų distancijų, tačiau žaidimas po krepšių, žaidimas, kai varžovės norėtų mesti iš vidutinio nuotolio, na, veikia tiesiog užtikrintai ir labai gerai. Ryd nepataiko. Na ir šansas vėl varžovėms. Bandymas pozicinėme polime palaužti Vilniaus komandą, metimas iš vidutinio nuotolio ir metimas tikslus. Ir vėl praktiškai visos Vilniaus krepšininkės buvo susispaudusios ties baudos aikštelė arba joje ir šiek tiek laisvės, bei du pelnyti taškai, lengvi taškai, leidžiantis pirmauti 31-30. Iš tikrai neblogos vietos metė Daugilė Šarauskaitė, pataikyti nepavyksta, reikia kuo greičiau grįžti gynybą. Kuo greičiau grįžti gynybą ir iš kuo arčiau pasitikti varžoves, klaidinamas judesys ir gražiai dabar Marina Karpunina bandė suregsti rezultatyvę ataką. Bandymas gražus, metimas netikslus ir paskutinioji pirmosios rungtynių pusės minutė. Hammonds, Ryd, taip pat Šniokaitė, kuri dabar laisvai iš toli meta ir meta
netaikliai Šimkutė ir Šarauskaitė. Štai tokiu penketu tęsė rungtynės Vilnietės. Trys keitimai, kuriuos atlieka Maskvos srities komanda. Vieną keitimą atlieka ir Jurgita Štrimikytė Virbickienė. Šarauskaitė sėdantysi ant suolo ir aikštėje Vitalija Kaminskytė. Likus žaisti labai nedaug laiko iki didžiosios rungtynių pertraukos. Po varžovių klaidos atitenka kamuolys Kibirkščiai Viši. Šimkutė gražiai dabar meta nuo lentos. Metimas tikslus 32-31. Priminsiu, kad po pirmojo ketvirčio dviem taškais pirmavo aikštės šeimininkės. Na, antrąjį kėlinį kol kas pralaimi tašku. Kai pramiega dabar Hammonds savo tiesioginę oponentė ir vienas iš tų retų epizodų, kai labai lengvai buvo pelnyti taškai į Kibirkšties krepšį. 10 sekundžių iki kelnio pabaigos. Hammonds, koks sprendimas, perdavimas Šimkutė, iš vėl nuo lentos ir vėl taikliai užbaigė ataką Jeva Šimkutė. Tuo ir baigėsi antrasis rungtynių kelinys. Po jo vis dar priekyje Kibirkštis Viči 34-33. Po 15 minučių pratęsime moterų Europos taurės varžybas iš Arūno Marčiulionio krepšinio akademijos. Labas vakaras, tik dabar prisijungusiems prie Sporto TV. Mes tęsiame tiesioginę transliaciją iš Arūno Marčiulionio krepšinio akademijos. Sužaisti du keliniai moterų Europos taurės turnyre. Vilniaus Kibirkštis Viči 34, Maskvos srities Oginsko Spartakas 33. Čestiti Ryt pelnė 10 taškų ir buvo rezultatyviausiai aikštės šeimininkių gretose. Puikus pataikymas. Dar pridėkim du atkovotus kamuolius. Na ir gausim visai neprastą pasirodymą. Be jos po 7 taškus pelnė Justina Kraujūnai, tai nešus iš tikrųjų daug gyvybės šiose rungtynėse, be to 3 rezultatyvus perdavimai. 7 taškus pelnė ir Nišija Hammonds ir atlikusi 4 rezultatyvius perdavimus, tai yra 3 labai svarbios žaidėjos. Dar viena labai svarbi, kurios nepaminėjau, Jeva Šimkutė, ji pelnė 9 taškus. Tai šios 4 krepšininkės pelnė 33 taškus iš 34, kuriuos įmetė visa komanda. Dar vieną baudos metimą pridėjo Daugilė Šarauskaitė ir nusileisdama ūgiu savo varžovei Liubovei Paskalenko. Daugilė Šarauskaitė jau yra atkovojusi 8 kamuolius. Sakykime, Liubovė Paskalenko, apie kurią aš daug kalbėjau pirmoje rungtynių pusėje, 2 metrų 3 cm aukšto ūgė yra atkovojusi tik 5 kamuolius, tiesa 4 po vilniečių krepšių. Nepavyksta pirmoji ataka antroje rungtynių pusėje Vilniaus komandai ir sudėtis, kuriomis pradėjo trečiąjį kėlinį abi komandos. Anastasija Pimenova, Marina Karpunina, taip pat Bilgena Stankovič, Dara Kovačevič ir Liubov Paskalenko. Toks yra varžovių penketas, Kibirkštis Viči, Čestiti Ryd, taip pat Nišija Hammonds, Eglė Šniokaitė, Daugilė Šarauskaitė ir nepaminėjau Jevos Šimkutės. Štai ir visas penketas, kuris dabar yra aikštėje. Šarauskaitė iš vidutinio nuotolio, labai netikslus metimas. Pasirodė, kad lietė ir šios krepšininkės ranką varžovė. Arbitrai nefiksuoja pražangos. Dabar gynyboje puikiai atidirba Daugilė Šarauskaitė. Vienas pelnytas taškas, 8 atkovoti kamuoliai ir 4 blokuoti metimai. Kartais galima ir taip, jeigu mes kalbėtumėm apie galimybę surinkti dvigubą dublį, tai Daugilės tas dvigubas dublis arčiausiai būtų atkovoti kamuoliai bei blokuoti metimai. 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, reikia mesti, meta ir kamuolys išsisuka iš krepšio, nepavyksta atidaryti sąskaitos trečiajame rungtynių ketvirtyje, nei vienai, nei kitai komandai. Bilgena Stankovič per pirmuosius du kėlinius nepelnė nei vieno taško ir tai yra turbūt didžiausia
didžiausias darbas, kurį nuveikė aikštės šeimininkės. Tiesa, varžovių žaidėja ir žaidė tik 5 minutės, kas irgi, sakykime, yra pakankamai netikėta. Nepavyksta ir dar viena kibirkšties Vyči ataka. Atrodo, kad antroji rungtynių pusė gali būti netokia rezultatyvi kaip pirmieji du keliniai. Ir štai kaip sunku perduoti kamuolį komandos draugiai, kai visos Vilniaus komandos žaidėjos yra tiesiog prilipusios prie varžovių. Viskas. 24 sekundės skirtos atakai baigėsi. Ir dar vienas pavyzdys, puikus pavyzdys, kurį rodo, kaip reikia gintis Vilniaus kibirkšties komanda. Justina Kraujūnaitė grįžta į aikštę. Puikus, tiesiog puikus pasirodymas pirmoje rungtynių pusėje. Įnešė labai daug gyvybės, tada, kai ant suolo sėdo Nišė Hamons. Na ir dabar sužaidus vos 2 minutės, vėl Justina žengė į aikštę. Eglė Šniokaitė iš vidutinio nuotolio, dar kart netiksliai. 2 minutės, 40 sekundžių prabėgo trečiajame ketvirtyje. Nei viena, nei kita komanda taip ir nesugaudo savo pirmųjų taškų. Natūralu, kad įtampa galbūt net didesnė nei pirmajame rungtynių ketvirtyje. Nepaisant to, kad tai yra debiutinės rungtynės ir kartais, ne kartais, dažniausiai debiutinėse rungtynėse prireikia laiko, kol sugebi normaliai reaguoti į situaciją ir prisitaikai ir tada pradedi žaisti savo žaidimą. Trečiajame ketvirtyje šiose rungtynėse abi komandos labai ilgai ieškojo taškų. Pirmoji ekipa, kuri surado tuos taškus, yra dėja Maskvos srities Spartakas. Dar kart netikslios Vilnietės ir vėl šansas varžovių komandai. Liubov Paskalenko bando žaisti su komandos draugėmis, būdama praktiškai prie trijų taškų zonos, taip ištraukdama nuo krepšio toliau Daugėlę Šarauskaitę. Manau, kad tai yra paskutinė pagrindinė priežastis, dėl ko ji stengiasi nelysti arčiau krepšio. 4 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, sudėtingas metimas, kamuolys vėl į krepšį neįkrinta ir Justina Kraujūnaitė, atkovojusi kamuolį, persivaro jį į varžovių aikštės pusę ir rado, kurį derinį reiktų atlikti dabar. 4 minutės be taškų, čia stityry. Na, per tas 4 minutės, jeigu ir buvo gavusi kamuolį, tai viena arba du kartus rėdi iš vidutinio nuotolio ir labai, labai netikslus metimas pirmoje rungtynių pusėje. 5 jos metimai iš 8 pasiekė tikslą. O dabar ant suolo sėdasi Eglė Šniokaitė. 14 minučių praleidusi aikštėje, jos vietoje Vita Gorobets norėtųsi iš jos krepšininkės taškų. Minėjau, jog jos pasirodymas pradžioje buvo neprastas, gražiai blokuoja savo varžovės metimą Čestetį Ryd. Neblogas buvo Gorobets pasirodymas gynyboje, tačiau polime ji taškų nepelnė nei vieno, nepaisant to, kad išmetė 2 metimus, spėjo per tą laiką, kurį praleido aikštėje 7 minutės. Puikiai vėl žaidžia Daugėlė, perima kamuolį, bando kontrataką suregzti kibirkštis Vyči. Nepavyksta to padaryti ir tenka dabar jau poziciniame žaidime kurti ataką ir vis dar laukti pirmųjų taškų. Kelinys praktiškai įpusėjo, metimas Gorobets. 2 taškai, nesugeba pataikyti, tiksliau tariant, užmina tritaškio liniją dabar Gorobets. Vienintelis metimas, kurį atliko iš tolimos distancijos Vilniaus ekipa, priklauso Eglei Šniokaitei. Ir tas metimas nebuvo tikslus, varžovės metė 7 kartus iš tolimos distancijos ir 3 metimai tikslą pasiekė. Ieva Šimkutė sėdasi ant atsarginių suolo, jos vietoje Vita Žilinskaitė stengiasi pakankamai daug savo resursų pasinaudoti Jurgita Štreimikytė. Nežaidė tik Akvilė Vitunskaitė ir Indrė Dudėnaitė. Kitos 10 žaidėjų jau pabuvojo aikštėje, vėl apsigina Vilnietės ir čia reiktų žaisti šiek tiek paprasčiau. Daugėlė Šarauskaitė, gerai, kad kamuolys lieka
Vilniečių rankose, nes jis aikštė buvo palikęs nuo varžovių. 9 atkovoti kamuoliai ir greit turėsime tai, kad daugiausiai kamuolių atkovojusi Šarauskaitė pasieks dublį, surinkdama 10 atkovotų kamuolių. Kaip tik dabar jį pelnė 2 taškus, gražiai jį atrado komandos draugės. Visiškai laisva buvo ji, čia pražanga polime ir dar kartą gynyboje, be problemų atidirba. Be problemų atidirba Vilnietės ir pražanga fiksuojama Anastasijai Piminkovai. Jei teisingai pamačiau, 4 varžovių numeriui ir kamuolys Vilniečių. Ryd, netaikli, pati atkovoja kamuolį. Dar vienas mėginimas, dar kart kamuolys į krepšį neįkrinta. Tačiau dar vieną galimybę turėjo Vilniaus komanda, tačiau Gorobec praranda kamuolį ir reikia kuo greičiau grįžti gynybą. Negalima palikti laisvų varžovių. Meta, nepataiko Karpunina, greitina žaidimą dabar Vilnietis ir vėl iš Kraujūnaitės atimtas kamuolys Piminkova. Žingsnių nėra, pražanga dėja yra. Pražanga dėja yra pirmoji. Daugiliai iš Šarauskaitėjai prie baudų metimo linijos sustos varžovės. Per pirmosius du kėlinius viso labo 3 baudų metimus. Net ne per pirmosius du, dabar per 2,5 kėlinio tik 3 baudų metimus metė varžovių komanda, pataikė 2 kart. Vilniaus ekipa metė 10 baudos metimų, į krepšį krito 8 kartus. Ir Marina Karpunina 10 taškų įmetusi varžovių lyderė, bent jau šiuose rungtynėse už ją rezultatyvesnės nėra ir dabar po šio taiklaus baudos metimo ji tampa rezultatyviausia žaidėja tarp abiejų komandų. 11-asis jos taškas ir 12-asis taškas, 38-37. Vieno taško pranašumą dar sugeba išsaugoti Kibirkštis Vyči. Gorobec reiktų greičiau atsikratyti kamuoliu, kad nebūtų užfiksuota klaida. Meta iš vidutinio nuotolio, deja ir vėl kamuolys į krepšį neįkrinta. Nors tai yra viena iš 2 žaidėjų, Vilniaus ekipos žaidėjų, kuri sugebėjo pelnyti taškus po pertraukos. Neštas kamuolys, pažeista nešto kamuolio taisyklė ir Anastasija Pimenova dovanoja dar vieną kamuolį Vilnietėms. 38-37 arba 4-4 per trečiąjį kėlinį. Per sužaistas beveik 7 minutes abi komandos sugebėjo pelnyti tik po 4 taškus. Ir natūralu, kad puolimą reikia gerinti, gynyboje to užtektų žaidimo. Oi, kaip klysta dabar Justina Kraujūnaitė. Gerai, kad komandos draugės spėjo grįžti gynybą ir neleido varžovėms surengti kontratakos. Apskritai, ties šiuo klausimu dirbama visai neprastai. Na, apskritai, visos gynybinės funkcijos yra labai labai neprastos. Žilinskaitė perima kamuolį ir Gorobec. Viena iki galo, metimas netikslus, kova dėl kamuolio. Gorobec pati atkovoja, dar viena galimybė Vilnietėms ir čia sudėtingas perdavimas Šarauskaitei. Na, visiškai bereikalingas perdavimas. Tarp 4 rankų dabar buvo Šarauskaitė ir čia minutės per traukėlę, kurios prašo Jurgita Štremikytė Virbickienė. Sužaidus 7,5 minutės trečiajame rungtynių kėlinį, 38-37 priekyje Kibirkštis Vyči. Tarptautinis bušido turnyras